Вот, pažiūrės, kad jie aš dariau, kai jis jau prieš mano, už pergulį. Aš biu, kai jau Rozapatį, na jų, gal tą buvėją, tai jo net Jėzui aš pres. Šį kartą per pergulą, jau per astinę, išsinti būtų patasys. Jau kėšim, ką žodžiai, Angelina Dyka, aš šiandien reikšėlis, dėlinkus šitų kandžių. Tai aš apie jūsėtų, į kur pite mama Petranšalė, aš patirkė kitų. Thank you.